Sveiki, jūsų dėmesiui Marijampolės televizijos žinios. Pradžioje apie naujienas trumpai. Apsivertęs traktorius visai pavakariai užtvėrė kelią Marijampolė Krosna. Šį penktadienį Marijampolėje prasidės klasikinės ir džiazo muzikos festivalis Music Park. Įpusėjo projektas Sūduvių ugnys budinam svietą. Šiemet veiklos kviečia iš arčiau pažinti protėvių kultūrą. Sporto naujienose Marijampolės sportininkų pergalės Lietuvos ir užsienio čempionatuose. Vakar pavakare eismą kelyje Marijampolė Krosna sutrikdė eismo įvykis, kurio metu važiuojamoje dalyje apsivertė traktorius, priekaboje vežęs grūdus. Laimei nukentėjusių jų išvengta. Tačiau atsakomybės neišvengs dėl įvykio kaltas vairuotojas, nesilaikęs kelių eismo taisyklių, be to vairavęs neturėdamas tam teisės. Vakar apie 16 valandą 20 minučių policijos pareigūnai gavo pranešimą apie eismo įvykį kelyje Marijampolė Krosna. Apie 8 km nuo Marijampolės ties Buktos kaimo apvirto traktorius New Holland, kurio priekaba užtvėrė važiuojamąją kelio dalį. Apie įvykį pareigūnams pranešė pro šalį važiavęs vairuotojas. Kol buvo laukiama pagalbos ir laisvinama važiuojamoje kelio dalis, eismą reguliavo policijos pareigūnai. Besiaiškinant įvykio aplinkybes, paaiškėjo, kad 44 traktoriaus vairuotojas nesilaikė būtinų atsargumo priemonių, tai yra saugaus atstumo nuo priekyje važiavusio kito traktoriaus ir buvo priverstas staigiai stabdyti, dėl ko jo vairuojamas traktorius apvirto. Be to vairuotojas transporto priemonę vairavo neturėdamas tam teisės, vairuotojo pažymėjimas iš jo anksčiau buvo atimtas. Įvykio metu žmonės nenukentėjo, vairuotojas medikų pagalbos atsisakė. Kitos transporto priemonės taip pat nenukentėjo, apgadintas tik pats apsivertęs traktorius. O vairuotojui pagal administracinių nusižengimų kodeksą gresia atsakomybė už vairavimą neturintam teisės bei už kelių eismo taisyklių pažeidimus. Rugpjūčio 21-30 dienomis Marijampolėje vyks klasikinės ir džiazo muzikos vasaros festivalis Marijampolė Music Park. Jau 7-o festivalio tema – legendos nepamirštamas skambesys. Poezijos Vytauto didžiojo parkuose ir kačių kiemelyje skambės klasikos vakarai, džiazo naktys, muzikos ir žodžio, vaizdo ir elektroninės muzikos projektai. Žiūrovų lauks dvi premjeros. Nors koronavirusas sujaukė daugelį gyvenimo sričių, tačiau kultūrinio gyvenimo Marijampolėje nesustabdė. Visų mylimas ir laukiamas klasikinės bei džiazo muzikos festivalis Marijampolė Music Park startuos jau šį penktadienį. Kultūriniai vasaros renginiai vyksta tikrai sklandžiai ir labai tuo džiaugiamės. Ir dar vienas štai puikus mūsų kultūrinis renginys, gal net galėčiau pasakyti, na, mūsų tas perlas Music Park, kuriame visada na, ir naujovės, ir aukšto meistriškumo atlikėjai, ir iš tikrųjų tie sumanymai, kurie pradžiugina visų marijampoliečių širdis. Tai tikrai ir šiais metais organizatoriai pasistengė, kad marijampoliečiai nenusiviltų ir tikrai tikimės, kad ir geras oras bus palepins ir kad na, mūsų tie gražūs parkai tikrai suskambės taip, kaip niekada neskambėjo. O poezijos Vytauto didžiojo parkuose ir kačių kiemelyje skambės klasikos vakarai, džiazo naktys, muzikos ir žodžio, vaizdo ir elektroninės muzikos projektai. Žiūrovų lauks dvi premjeros. Tema yra legendos nepamirštamas skambesys. Temos neatsisakiau, išlaikiau ją ir kad ir teko atsisakyti kelių koncertų, tačiau manau, kad žiūrovas, klausytojas tikrai išgirs ir klasikos profesionaliai atliekamos ir džiazo ir ypatingai elektroninės muzikos. Tai 29 dieną iš tikrųjų spūdingas projektas, premjera, festivalio užsakymu.
pagal Giacomo Puccini operų arijas mūsų talentingas kūrėjas Leono Somovas kurs kompozicijas aranžuotės ir kartu su jo kompozicijom šiomis kompozicijomis atliks Viktorija Miškūnaitė soprano partiją, o visą tai vainikuos dar ir Pijaus Čaikausko video projekcijos. Dar vienas, sakyčiau, toks momentas, tai mūsų legendinė ir visų mylima aktorė Vaiva Mainelytė ir Kazio Borutos Baltaragio malūnas, tai vėlgi legendinis literatūrinis kūrinis, kur vėliau buvo sukurtas legendinis miuziklas, o mes jį kartu su režisierė Eglė Storpirštienė ir dainininkė Egidija Mačiulytė įpinsime na į tokį, sakyčiau, muzikos ir žodžio ir teatro vyksmą. Renginio sumanytoja ir organizatorė Eglė Kastatskaitė festivalį apibūdina trumpai, bet taikliai – mano širdies muzika. Visuomet, jeigu aš draugui teikiu dovaną, tai teikiu tokią, kokią norėčiau gauti pati. Tai tikriausiai ir su muzika yra tas pats, kad norėčiau padovanoti Marijampolei ir jos klausytojam tokią muziką ir tokį. Muzikinę tokią šventę, kokią norėčiau gauti pati. Festivalis prasidės šį penktadienį Poezijos parke 19 valandą klasikos vakaru, vakar ir visados. Jame koncertuos saksofonistas Petras Vyšniauskas ir Švento Kristoforo kamerinis orkestras. Kviečiame visus marijampoliečius sekti informaciją, kuri jau pasirodžius yra, suplanuoti laiką ir apsilankyti šiuose renginiuose. Marijampolės kultūros centre tęsiasi jau trečius metus vykdomas projektas Sūduvių ugnys budinams vietą. Šiemet projekto veiklos išsitęsė iki metų pabaigos, o pusiaukelėje kvietė baltų kostiumų odinių aksesuarų gamybos pamoka. Karantino pertrauka nei organizatorių, nei dalyvių entuziazmo nenumalšino. Įvairios edukacijos renginiai kviečiantys pažinti protėvių kultūrą susidomėjimo nestokoja. Į kultūros centrą laikas nuo laiko susirenka susidomėję ne visai tradiciniais užsiėmimais. Šį kartą edukacija baltų kostiumų odiniai aksesuarai. Tai Marijampolės kultūros centro projekto Sūduvių ugnys budinams vieta viena veiklų. Šiemet projektas vykdomas jau trečią kartą ir įvairiomis edukacijomis, renginiais ir užsiėmimais kviečia pažinti protėvių kultūrą iš arčiau. Kuomet galvojame apie šio projekto tema ir kuo jį galėtų būti kitokia negu lankstesniais metais, tai tos kibirkšties, tos ugnies ieškojom šeimoje. Ir šimet labai daug dėmesio skiriam šeimai ir vaikams daug edukacijų vyko, baltų kostimus vaikučiams siuvom ir stovykla. Eikim vaikai žolinaut vyko šio projekto rėmuose. Projektų rėmuose daug įvairiausių edukacijų įvairaus amžiaus ir pomėgių žmonėms. Viena tokių projektų įpusėjus odos aksesuarų gamybam. Šių paslapčių susirinkusias mokė siuvėja Birutė Dulinskienė. Ypatingo tai tikrai nėra nieko. Ir man atrodo prieinama kiekvienam norinčiam, jeigu jisai pasisiuvo baltų kostiumą ir aksesuaras jisai yra būtinas. Nes moteris, kaip be būtų, jinai turi turėti kažkokį tai diržą dalėskim, o jeigu ne diržą, tai juosta turi būtinai jau būti. Prie tos juostos yra kabinama kapšelis, jis nerankinė jokia niekas, tai vadinami kapšeliai, į kurį jos įsideda savo tokius būtiniausius dalykus, kaip ir nosinėlė ar kelis centus, kažkiek tai vat, pinigėlių. Ar dar kažką tai būtino? Džiaugiamės, kad Marijampolė atgimė šitie dalykai, kad baltų kultūra besidominčių vis daugėja ir daugėja, kad mes turim tokių žmonių, va, kaip mūsų siuvėja Birutė. Jinai toliau sėkmingai galėtų siūti uniformas ir puošnes balių suknelės, bet jinai pati susidomėjo ir tautinio drabužio siuvimu, ir baltų kostiumų siuvimu, ir naginę saudinę siuvą, ir jau kuris laikas, kaip siuva baltų kostiumų aksesuarus. Savaime aišku, dabar tai jau ne tas amžius, jau vis tiek pažengė į priekį, ne tai, kad 14 ar 18 amžiai moterys, jos nedidelis tos kapšelis turėjo, o dabar jau kapšeliai pagal poreikius jie ir išdidėja. Šiek tiek, bet ne per daugiausiai. O jų gamyba tikrai nėra sudėtinga.
nėra sudėtinga. Jeigu kuri turi kantrybės, šiek tiek tikrai pasigamins. Odiniai aksesuarai populiarūs ir šiandien. Galbūt kitokiomis formomis, kitokiu vaizdu, tačiau ir baltiškas įvaizdis šiandien randamas, kur panaudoti. Ir per šventes, daleiskime, piliakalnių, tai tikrai yra labai gražu, kada ateina pasipuošęs moteris ar tai vyras su baltu kostiumu. Tikrai labai gražiai atrodo. Nekalbant jau apie kolektyvus. Tai niekada neturėtų išnykti, nes pirmiausia, mes lietuviai, kaip ir kelios kitos tautos, kurių jau dabar nebėra, ar ne, jos tik tai mes turim latvius ir dar, kaip žemaičiai pasakytų, ir mes buvom baltai. Tai va tik tiek ir išlikusių, bet kitos tautos, kurios išnyko, jau nebeturi tos savo kultūros, o mes, kurios išlikusios, taigi žinom, kad čia yra mūsų pagrindas, kad čia yra mūsų ištakos. Tai kaip mes galim išsižadėti savo praeities istorijos tuo, ko mes buvom kažkada praeityje. Žinoma, šiemet, kaip ir visi, taip ir šio projekto rengėjai buvo priversti savo veiklas koreguoti, tačiau dėl to projekto veiklos žmonių susidomėjimo neprarado. Kai vyksta seminarai, tai žmonių susirenka gana gausiai ir daug, kaip ir tikimės. Kai vyksta edukacijos, jau mūsų rateliai yra siauresni iki 14 žmonių, bet taip ir turėtų būti, kad edukatorius galėtų prieiti prie kiekvieno, galėtų jam padėti, patarti, kažko pamokyti ir pagaliau, kad dalyvis išeitų jau su kažkokiu pasidarytu gaminuku arba bent jau su sužinotam žiniu. O tų didžiųjų švenčių dėja šįmet mums neteko organizuoti ir nesužinosim, kaip ten bus, tik tai va nebent rudens lygiadienį darysim poezijos parke ir lauksim dalyvių tuomet. Bet matom žmonės iš tikrųjų pagal kitus renginius, žmonės jų išsiilgia ir bendravimo vienas su kitu išsiilgia ir renginių išsiilgia. Planuoti pavasariniai renginiai taps rudeniniais ar keisis žiemos veiklomis. Atsisakė kai kurių renginių, turim tokią alternatyvą, kad projektą mes pratesėme ir vietoj pavasario lygiai šventės planuojame daryti rudens lygiadienio šventę. Žinoma, nesugražinsim jorės, nesugražinsim joninių, bet toks gyvenimas. Džiaugiamės tuo, ką turim ir ką galėsim įgyvendinti. Taip pat dar planuojam įgyvendinti, kas ir buvo numatyta pavasarį, tai darysim rugsėjo mėnesį dambrelio mokymus. Tai tie, kurie susidomėjo ir tikrai gausus būrys lankytojų mokymų dalyvavo, manau dabar išgirs, susidomės ir gaus aišku žinę dar iš mūsų ir laukiam jų. Šį šeštadienį Marijampolėje vyks tradicinis jau 28-as tarptautinis galiūnų turnyras. Jame jėgą ir ištvermę demonstruos 10 stiprių vyrų iš Lietuvos ir užsienio. Atletai varžysis 6 rungtyse, viena iš jų nauja – karinio šarvuočio traukimas. Šeštadienį 16 valandą Sūduvos stadione startuos tradicinis tarptautinis galiūnų turnyras. Jis Marijampolėje turi gilias tradicijas. Tai vienos iš ilgiausiai ir nepertraukiamai organizuojamų galiūnų varžybų. Pagrindinė mūsų mintis tai buvo daryti vien tik dėl žiūrovų, dėl žmonių. Aš kai pasižiūrėjau praeities turnyrus, kai čia užpildydavo, nebuvo vietos, kur nukristi oboliai. Aišku, dabar mažiau. Mažiau ir mūsų gyventojų, mažiau ir pasirinkimų daugiau, ir renginių daugiau, bet tikrieji galiūno turnyro žiūrovai neišduoda manęs. Jie ateina, stebi, švilpia, rėkia ir džiaugiasi nugalėtojais. Tai fizinių galimybių žmogaus demonstravimas, ko iš tikrųjų eilinis žmogus to negali padaryti. Ir jis ateina pamatyti, kaip taip gali kelti, kaip gali nešti, kaip gali vilkti. Tai toks ir yra tikslas. Mūsų turnyras pripažintas vienu seniausių vykdomų nepertraukiamai 28 metai ir vienoje vietoje. Jau 28-ajame turnyre rungsis 10 sportininkų iš užsienio šalių ir Lietuvos. Varžytuvėse dalyvaus praėjusio turnyro laimėtojas Latvis Janis Šleckus ir bandys apginti nugalėtojo titulą. 2016 ir 2018 metų čempionas atvyksta Aivar Šmaukštelis. Štai šie du Latvijai labai yra stiprūs ir jie kovos turbūt vėl dėl tų pirmų vietų. Ir kiti galiūnai
Mes pakvietėme labai stiprius Suomijos, pamatysite, galiūną, tikrai įspūdingą, virš 2 metrų ūgio, 175 kg svorio, tai tikrai įspūdingas vyras, šių metų ir praėjusių metų Suomijos čempionas, taip pat labai labai suprogresavusi Estijos galiūną, šių metų čempioną, stipriausia vyra Estijos. Na ir atvyksta Norvegijos, taip pat Vokietijos galiūnai, kurie čia gins savo šalies garbę, Latvijos. Lietuvai atstovaus marijampolietis Martynas Brusokas ir Dainius Repšys iš Rokiškio. Atletai jėgą ir ištvermę demonstruos 6 tradicinėse bei naujose rungtyse. Pirma rungtis bus, mes kelsime svarmenis, kai visada tokia pirma rungtis kažką pakilnoti viršų, tai bus rastas. Apolono šis blokas, tokie 3 skirtingi prietaisai jos reiks kelti. Na, antra rungtis jau suintriguos žiūrovus, kadangi pamatys čia stadione tokią techniką, turbūt, kurios dar daugelis net nematė. Trauksime karinį šarvuotį. Tai labai sunki technika, bet galiūnams bus tikrai jėgų išbandymas, na, bet visiems bus įdomu pasižiūrėti. Po to mesime, tokia rungtis bus nauja, vėlgi mesime maišus, dar niekad nedarė šitos rungties. Mesime 5 skirtingų svorių maišus per nustatytą aukštį, kas greičiau tą rungtį atliks, tai tikrai greita dinamiška rungtis. Na, po to estafetė rungtis, kur versim šitas padangas, kilnosim statines ir nešim svorį. Na ir akmenį, visą akmenis keliam, tai 5, tai pernai kėlim 1, šiais metais dar kitaip kelsim akmenį, mes jį bandysim kelti ant peties, kas užkels daugiau kartų vieną sunkų akmenį ant peties. Na ir paskutinė rungtis, pernai metais mus visus nustebino ta rungtis, kadangi nieks nesitikėjo, žiūrovai visi stovėjo ir riplojo, kai nešė grandines 105 kg porose ir kai sprendėsi varžybų likimas, galima sakyti, nugalėtojo išaiškinimas, kaip nešė Lenkijos ir Latvijos galiūnai ir sprendė, kas bus nugalėtojas, tai ta rungtis lieka. Norime vėl išvysti galiūnų pasiruošimą ištvermės rungtyje, kad jie parodytų ir turbūt vėl galbūt tikimės, kad spręsis likimas nugalėtojo būtent šioje paskutinėje rungtyje. Turnyre bus galima išvysti ne tik galiūnus. Tarp rungčių koncertuos grupė Husarai. Žmonėms, kada truputį pavargsta ir sėdėti, ar ką, bus ir mitybos punktas, pasivaišinti, atsigerti kažko tai. Vaikučiams pramoga bus, pramogos numatytos taip pat. Na, vienu žodžiu, mes taip darome, kad žiūrovas nenusiviltų. Kai jau nusivils, o to mes niekada neleisime, kad nusiviltų, kadangi tikslas sulaukti 30 turnyro. Senas pažadas, mes to laikomės, tai neįgalieji, seniorai, vaikučiai iki 7 metų pateikia seniorai ir neįgalieji pažymėjimus jais, vaikučiai matosi jau ant jų sudėjimo ir ūgio, jiems yra nemokama, juos kviečiame, jais džiaugiamės, jiems neįgaliesiamis skiriamos vietos, kad jiems būtų gerai stebėti. Na ir tos tradicijos laikomis. Savaitgalį vykusiame Baltijos šalių lengvosios atletikos komandinėme čempionate ir atvirose Latvijos prezidento taurės varžybose Lietuvos rinktiniai sudėtyje startavo ir 4 Marijampolės sporto centro auklėtiniai. Kūjo metimo rungtyje Tomas Vasiliauskas iškovojo 2 vietą, o 3 km kliūtinio bėgimo rungtyje Giedrius Valinčius buvo 3. Abu Marijampolės sportininkai savo rungtyse pasiekė geriausius Lietuvos sezono rezultatus. Kiti marijampoliečiai kūjo metikai, Lukas Simonavičius tarp vyrų buvo 6, o Mairita Pajėdaitė pasigerino asmeninį rezultatą ir iškovojo 5 vietą. Kūjo metikus treniruoja Arvydas Šedys, o lengvaatlečio Giedriaus Valinčiaus treneris Vladas Komisaraitis. Telšiuose vykusiame Lietuvos sunkiosios atletikos čempionate po keleto metų pertraukos Marijampolės sunkiaatlečiai iškovojo nugalėtojų taurę komandinėje įskaitoje, aplenkę savo nuolatinius varžovus klaipėdiečius. Asmeninėje įskaitoje geriausiai sekėsi Domantui Dapkūnui ir asmeninį rezultatą dvikovėje pasigerinusiam Žilvinui Žilinskui, kurie iškovojo aukso medalius. O Žilvinas Žilinskas absoliučioje čempionato įskaitoje buvo 2.
antrasis vietas čempionate iškovojo ir marijampoliečiai Tomas Kalvaitis, Radvilas Bakūnas ir Martynas Brokas. Tomas Kalvaitis, trenerio Jono Janulevičiaus auklėtinis, kitus sportininkus treniruoja Alvydas Kirkliauskas. Panevėžyje vykusiame Lietuvos 3-3 krepšinio čempionato U15 grupės finalinėse varžybose Marijampolės sporto centro komanda iškovojo antrąją vietą. Marijampolė atstovavo krepšinio trenerio Domo Kriščiūno auklėtiniai Augustas Merkys, Emilis Laukaitis, Nojus Savaikaitis, Justas Čebatorius. Štai tiek informacijos šį vakar. Dėkui, kad žiūrite. Jūsų dėmesio lauksime ir rytoj.